Labas vakaras, metas panoramos valandai. Pradėsime nuo svarbiausių trečiadienio įvykių. Pradžioje keliais sakiniais. Laisvės gynėjų dienos išvakarėse susitinka parlamento gynėjai. Uždegti atminimo laužai prie televizijos bokšto Lietuvos nacionalinio radio ir televizijos pastato nepriklausomybės aikštėje. Per 1,5 tūkstančio užsikrėtusiųjų sveikatos apsaugos ministras pripažįsta, Omikron verčia peržiūrėti pandemijos valdymo priemonės, kelia diskusiją dėl galimybių paso ateities. Jisai gali jau sukurti klaidingą iliuziją, kad tu esi ar kažkas yra saugus ir jau mes galim neužsikrėsti. Tai šitoje vietoje iš tikrųjų galimybių paso vartojimas turėtų būti peržiūrimas. Vyriausybė skelbia, Lietuvos geležinkelių sutartis su Belaruskali prieštarauja nacionaliniam saugumui, todėl nuo vasario 1-osios ji nebegalioja. Susisiekimo ministras sako, sutarties nutraukimas negarantuoja, kad trąšos nebus vežamos. Kiek yra įmonių, kurios gali perimti tranzitą? Pasakysiu taip, apie 10 įmonių turi licencijas, kurios turėtų galimybės vežti. Seimas nepritarė kasmetiniam automobilių taršos mokesčiui. Automobilių registracijos mokestis lieka ir didėja 10-dalių. Minime 31-asias sausio įvykių metines. Laisvės gynėjų dienos išvakarėse pagerbiamas 14 žuvusiųjų už Lietuvos laisvę atminimas. Šį vakarą laužai liepsnoja prie televizijos bokšto, LRT pastato ir Seimo. Maldos prie Seimo pastato prieš 31 metus, sausio 13-osios išvakarėse. Vyrai, kur čia dėjo? Kur čia visi nešitą benziną? Čia. Va, tam. O pačiame Seime pasiruošimas gintis bet kokią kainą. Ir laukimas, kai sovietinė kariuomenė judėjo po Vilnių, buvo užimami pastatai. Lygiot! Ramiai! Pagarba! Viduit! Parlamento gynėjai po 30-mečių. Laisvės gynėjai, iškilmingai rikiuotei, išrikiuotei, raportuoja Česlovas Jezerskas. Ir jie prisimena, kad ne tik benzinas buvo paruoštas gynybai. Mes tempėm ir azoto rūgštį ant stogo. Galvom iš viršaus, mėtysim ant atvažiavusių tankų. Ir priduria. Tikrai buvo sunku, tuo momentu psichologiškai sunku. Apie sunkumus kalba ir Seimo pirmininkė. Kai 1,5 metų tuomet valstybė veikė sovietų karinės agresijos sąlygomis, o Lietuvos pareigūnai... Dirbo ekstremaliomis sąlygomis. Aukojo savo laiką, savo jėgas, sveikatą ir net gyvybę vardan tos. Sveiki, gyvėjai! Sveiki! Pasak Vytauto Landsbergio, jį iki šiol jaudina tuometė žmonių vienybė. Jis laisvės gynėjams sakė, kad parlamentą gali tekti dar ginti. Jūs esat reikalingi. Gyvename keistoje apsuptyje. Nuo Kremliaus iki vietinės krasnuchos. Po iškilmingos gynėjų rikiuotės kareiviška košė. Kareiviška košė. Tarp bendražygių jinai yra. Dar keletą kartų skanės. Ir valgydami jie džiaugiasi jaunąją kartą. Visas jaunimas kalba taip. Reikėtų, mes šiandien jungtumėmės kartu su jumis į mūsų šalies, į mūsų parlamento gynybą. Popierinių 1,000 neužmirštuolių pieva Kaune. Laisvės gynėjai nebus pamiršti. Rytoj tokia pieva išdygs ir Vilniuje Lukiškio aikštėje. Algimantas Petras Avoliukas. Ir 14 aukurų žuvusiesiems sausio 13-ąją nuo laisvės paminklo iki amžinosios ugnies. Laužas ir prie Lietuvos radio ir televizijos. Sovietų desantininkai sausio 13-osios naktį televizijos ir radio darbuotojus iš pastato varė buožėmis. Loreta Asanavičiūtė. 14 žuvusiųjų prie televizijos bokšto vardai. Ir žvakutės už žuvusius ir už sugrįžusius. Šių moterų vyrai sausio 13-osios naktį buvo prie bokšto. Šalikus susivyniojo, kad jeigu dujos ten kokios, truputį gal padės. Pajokavo ir tiek. Kai šaudė, sakė, įsižiojo. Bet sakė, matė vyrus ant krantelio sėdinčius ir vemenčius nuo to kraujo. Atminimo laužas prisiminti ir perduoti istoriją. Minėjimas jaudina ir pirmą kartą atėjusius. Iš tikrųjų, aš pirmą kartą tokiam renginį, tai... Ir tie žodžiai gražus pasakyti, perėjo truputėlį per širdį. Prezidentas sako, kad tai pergalės diena iškovota tautos užsispyrimu, ryštu ir pasiaukojimu. Taigi liudesys, susimąstymas, bet kita vertus tai yra ir mūsų pergalės diena, visų mūsų pergalės diena. Prieš 31 metus laužai prie Seimo šildė. Dabar skirti nepamiršti.
ne tik žuvusiųjų ir sužeistųjų, bet ir pačios kovos. Kitos naujienos. Šalyje rekordinis užsikrėtusiųjų COVID-19 skaičius – daugiau kaip puspenkto tūkstančio per parą. Sveikatos apsaugos ministras sako, kad omikron atmaina verčia peržiūrėti pandemijos valdymo priemonės. Žadama susitelkti į simptomus jaučiančiųjų testavimą, atsisakyti privalomo dalies darbuotojų testavimo. Sprendimai žadami kitą savaitę. O šiandien vyriausybėje laikinai sustabdžius galimybių paso taikymą vaikams iki 16 metų, prezidentas Gitanas Nausėda jau nebesvarsto kreiptis į konstitucinį teismą. Šiame punkte Vilniuje per dieną atliekama iki 3800 testų, tačiau plintant omikron planuojama apimtis didinti. Ir jeigu sveikatos apsaugos ministerija priims siūlymus, kuriuos pateikėme vakar darbo grupės posėdžio metu, tai kad yra reikalinga unikalios SMS žinutės, kad būtų siunčiamos ir grupuojami atskirai simptomus jaučiantis ir profilaktiškai besitestuojantis asmenis, tai tos apimtis Vilniaus mobiliajame punkte gali išaugti dvigubai nuo 6 iki 7 tūkstančių per dieną. Nors pasak sveikatos biuro vadovės, bent jau sostinėje gyventojams nereikia laukti ilgose eilėse, padėtis gali greitai pasikeisti. Todėl siekiant išvengti didelio testavimo apkrovimo, stabdomas galimybių paso vaikams iki 16 metų naudojimas. Sveikatos apsaugos ministro teigimu, dabar prioritetas testai turintiems simptomų. Vaikų atžvilgių PGR testų ten gavimas mobiliuose punktuose šiuo metu mums nėra prioritetas. Vaikams veikia daugybė kitų elementų. Savikontrolė, testai namams, kaupinių metodų veikia taip, kad yra sakykime, tų priemonių. Mūsų dabar žvilgsnis būtent į simptominius. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, kad jau reikia visą dėmesį sutelkti į testavimą. Galimybių pasas tampa mažiau reikalingas. Tik tai per testavimąsi mes galime užčiuopti virusą pradinėje atsiradinimo stadijoje, užčiuopti židinius ir tokiu būdu lokalizuoti juos pačiu trumpiausiu laiku. Tai gerai, kad tai buvo padaryta ir sveikinu šitą sprendimą ir dabar nebėra jokios prasmės, dėl to kreipstis į konstitucinį teismą. Plintanti omikron atmaina kelia diskusiją dėl galimybių paso ateities. Pasak sveikatos apsaugos ministro, jau pasiektas etapas, kai yra analizuojama, kiek jis tebėra efektyvus. Sveikatos ekspertų tarybos narys profesorius Kęstutis Petrikonis sako, kad galimybių pasas kaip skiepijimo skatinimo priemonė buvo ir bus naudinga. Tačiau jo žodžiais dabartinė savo forma galimybių pasas yra išsisėmęs. Viską koreguoja omikron. Dabar atskirti tas, kuris gali platinti ir turi mažesnę galimybę platinti, jau turbūt nebeįmanoma. Jisai gali jau sukurti klaidingą arba tokią iliuziją, kad tu esi ar kažkas yra saugus ir jau mes galim neužsikrėsti. Tai šitoje vietoje iš tikrųjų galimybių paso vartojimas turėtų būti peržiūrimas. Tam tikri galbūt ar atidedami jo apribojimai. Sveikatos apsaugos ministras teigia, kad ar šią savaitę apsispręs dėl izoliacijos tvarkos pakeitimo, ji gali trumpėti iki 7 dienų, o renginiuose bus prašoma nešioti respiratorius. Vyriausybė nutarė, kad Lietuvos geležinkelių sutartis su Baltarusijos kalio trašų gamintoje Belaruskaliai prieštarauja nacionaliniam saugumui. Todėl nuo vasario 1-osios ji nebegalioja. Iki tol turi sustoti ir baltarusiškų trašų tranzitas per Lietuvą. Tačiau susisiekimo ministras sako, kad sutarties nutraukimas negarantuoja, kad trašos nebus vežamos. Kalio trašų kalnai Baltarusijoje. Kita stotelė – Klaipėda. 11 milijonų tonų per metus. Vyriausybė nutarė. Ši Lietuvos geležinkelių sutartis – grėsmė nacionaliniam saugumui. Ir nuo vasario 1 dienos jinai nebegalioja. Iki to laiko geležinkelių trašų gabenimas pagal šitą sutartį turi natūraliai nustoti, nes nebelieka teisinio pagrindo. Bet ministras pripažįsta, tai nėra istorijos pabaiga. Sutarties nutraukimas tikrai negarantuoja ir pasakyčiau, nesprendžia, kad trašos per Lietuvą negalėtų važiuoti kitais būdais ir kitais teisiniais pagrindais. Nes Lietuvos geležinkeliai nėra vienintelė Lietuvos įmonė, galinti gabenti trašas iš Baltarusijos. Kiek yra įmonių, kurios gali perimti tranzitą? Pasakysiu taip, apie 10 įmonių turi licencijas, kurios galėtų, turėtų galimybę svežti.
Seime atsakymų paieškos, kas toliau ir kas kaltas. Tačiau bendras nacionalinio saugumo bei ekonomikos komitetų posėdis slaptas. Dėja gaila, kad negaliu dabar visko pasakyti, nes po slaptumo grifais viskas sudėta, bet mūsų visus, kas ten sėdėjom, šokiravo. Žinokit, tikrai tai valstybėje reikalai nesprendžiami. Taip negalima daryti. Opozicija slaptumu piktinasi. Tai yra nesąžininga, nedemokratiška. Tai ta informacija, kuri turi būti prieinama viešai, nes apie ją diskutavo visa Lietuva gerą mėnesį, na, šiandien yra po grifu slaptai ir už jos atskleidimą yra numatyta atsakomybė. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas sako, kad slaptumas buvo neišvengiamas. Ten didžioji dalis nėra negali būti slapta. Sprendimas dėl Belaruskalio ir Lietuvos geležinkelių sutarties, ar ne, tai kodėl jis negalėtų būti išviešintas, sakykime taip, ar ne, arba kažkokie kiti dalykai. Bet aišku, VSD informacija, na, jinai jautresnė. Ir užsienio reikalų ministras neturi užtikrintų atsakymų, ką daryti, kad trašų tranzitas iš tikrųjų sustotų ir jo neperimtų kiti. Puikus klausimai, sudėtingi atsakymai. Pasak jo, užtikrinčiausia priemonė būtų Europos Sąjungos sankcijos. Jas Belaruskaliai Europa jau įvedė po Ryanair lėktuvo nutupdymo, tačiau tik daliai įmonės produkcijos. Pasak ministro, dėl to tebegabenamos trašos tik pabrango, o tai reiškia... Režimas arba jį remiančios įmonės uždirbo gerokai didesnius pelnus jau po sankcijų vedimo. Ir tai mūsų vertinių galima traktuoti kaip sankcijų efektą, netikėta, nelaukta, bet ir neteisinga sankcijų efektą. Ir tą galima taisyti. Ir mes esame pateikę pasiūlymus tam tikrus, kaip tą galima taisyti. Didžiausias iššūkis siekiant Europos Sąjungos sankcijas Belaruskalį plėsti, tai, kad reikėtų visų bendrijos narių pritarimo. Susisiekimo ministras Marius Kuodis ir dienos temoje su Raigardu Musnicku 21 valandą. Kitos naujienos. Briuselyje vykusios NATO ir Rusijos derybos rezultato nedavė. Aljanso vadovas sako, kad reikšmingi skirtumai dėl Maskvos reikalaujimų saugumo garantijų išliko. Estijos premjerė patvirtino, kad Baltijos šalys su sąjungininkais derina pajėgų regione stiprinimą. Jei Rusija imsis agresyvių veiksmų, tokios galimybės netmeta ir NATO. Rusija įspėja, kad toliau blogėjant santykiams su vakarais, pasekmės Europos saugumui gali būti nenuspėjamos. Iš Briuselio praneša Justina Ilkevičiūtė ir Mindaugas Laukagalis. 30 NATO valstybių prieš vieną Rusijos pasiuntinį. Tai pirmas toks susitikimas po 2 metų pertraukos. Nors vakarai ir sveikina, kad Kremlius pagaliau sutiko sėsti prie bendro stalo, NATO vadovas pripažino, įtampo sumažinti nepavyko. Skirtumai tarp NATO sąjungininkų ir Rusijos reikšmingi, juos įveikti nebus lengva, bet tai, kad NATO ir Rusija sėdo prie bendro stalo ir aptarė esminės temas, geras ženklas. Nors Rusija atstovaujantis užsienio reikalų viceministras pokalbį su vakarais vadina atviru ir tiesiu pripažįsta, pozityvo nėra. Vakarams grasinant sankcijomis, jis įspėjo, kad toliau blogėjant santykiams pasekmės Europos saugumui būtų nenuspėjamos. Jei NATO pasirinks Rusijos atgrasimo politiką, atsakysime tuo pačiu. Jei vakarai naudos bauginimo politiką, mes taip pat ją taikysime. Jeigu ieškoma pažeidžiamų Rusijos gynybos sistemos vietų, mes ieškosime NATO silpnybių. Jensas Stoltenbergas teigia, kad vakarai Maskvai pasiūlė susitarti dėl konkretaus tolesnių susitikimų tvarkarašio, bet Rusija aiškiai pasakė, kad tam nėra pasiruošusi. Rusija derybas apibūdino kaip tiesos akimirką, tačiau abipusės turi savo tiesas. Rusija nori NATO pažado, kad Ukraina ir Sakartvelas niekada netaptų alijanso dalimi tuo metu vakarai, kad Maskva atitrauktų gausias pajėgas nuo Ukrainos sienų. Į tai Maskva atsako kitų ultimatumų. Pirmiausiai sąjungininkų pajėgos turi pasitraukti iš rytų Europos. Bet Estijos premjerė priešingai patvirtina, kad kalbasi su sąjungininkais apie tolesnį pajėgų stiprinimą regione. Jei pažiūrėtumėte į žemėlapį, Baltijos valstybės yra kaip NATO pusėsalis ir mes turime nuogąstavimų. Žinoma, diskutuojame su sąjungininkais apie jų pajėgų stiprinimą regione, pasitelkiant tai kaip atgrasimo priemonę. Rusija aneksavus Krymą, NATO jau sustiprino pajėgas rytų Europoje. Aljanso vadovas teigia, kad Rusijos agresijos atveju NATO tokią galimybę rimtai apgalvotų ir vėl. Jeigu Rusija ir vėl panaudos jėgą prieš Ukrainą ir ją užims, turėsime rimtai apgalvoti stiprinti mūsų buvimą rytinėje aljanso dalyje.
NATO Rusija kviečia kalbėtis dėl ginkluotės ribojimo, raketų dislokavimo, karinių pratybų skaidrumo, bet sąjungininkai nežada paminti esminės alijanso vertybės – valstybių teisės pasirinkti savo kelią. Kartu su NATO sąjungininkais pasakėme aiškiai – neįsižadėsime atvirų durų politikos. Politikos, kuri visada buvo esminė alijansui, kuris yra visiškai gynybinis. NATO egzistuoja tam, kad apsaugotų savo valstybės nares. Amerika sako, kad tolesni Rusijos žingsniai lems dujotiekio Nord Stream 2 likimą. Anot Wendy Sherman, sunku įsivaizduoti dujotiekių į Europą keliaujančias dujas, jei Rusija tęs agresiją prieš Ukrainą. Bet atsakymo į esminį klausimą, Rusija rengiasi tą daryti, Jungtinės valstijos teigia neišgirdusios, kaip ir patikinimo, kad 100 000 karių pasienyje nesiruošia invazijai. Tuo metu Tarptautinė energetikos agentūra sako, kad Rusija manipuliuoja dujų kainomis Europoje, tiekia mažiau dujų negu galėtų. Agentūros vadovas pareiškė, kad mažos dujų tiekimo apimtys sutampa su įtampa dėl Ukrainos. Nors kainos didžiulės ir kiti tiekėjai srautus didina, Gazpromo tiekimas praėjusį ketvirtį buvo 25% mažesnis negu prieš metus, o deficitas rusiškų dujų saugyklose kur kas didesnis negu kitose. Tuo metu dujų eksportas į Kiniją viršė įsipareigojimus. Rusija tiekė trečdalį Europos dujų ir visada neigė jas naudojantį kaip politinį svertą. Bet Vladimiras Putinas prieš porą savaičių pripažino, kad jei būtų leista įjungti dujotiekį Nord Stream, kainos iškart kristų. Tarptautinė energetikos agentūra sako, kad ir esamais vamzdynais Gazpromas galėtų tiekti trečdaliu daugiau dujų. Vilniaus savivaldybė suteikė garantiją 15 milijonų eurų, kuriuos prireikus iš komercinių bankų galėtų skolintis Vilniui šilumą tiekinti įmonė. Vakar jos raštą savivaldybei paviešinęs tarybos narys Artūras Zuokas klausė, ar nebus taip, kad Vilnius liks be šildymo. Savivaldybė aiškina, kad neatsakinga gąsdinti ir taip gautų sąskaitų šilimą suerzintų žmonės. Padėtis esą suvaldyta, pinigų sausiui įmonė turi. Kiek buvo suvartota pačio? Rekordas per 1000 skambučių, 4 kart daugiau nei įprastai. Toks buvo pirmadienis, netyla ir šiandien. Nerimsta sąskaitas už šildymą gavę gyventojai. Labai pergyvena dėl sąskaitų, yra skambučių, kur prašo atidėjimo. Šiandien man nebuvo tokių piktų, kad kažkas tai ten rėktų man ar kažkas tai negražiai kalbėtų. Susirūpinę ne tik gyventojai, Vilniaus šilumos tinklai, sako, vasarą numatė ir ėmė ruoštis dujų brangimui, tačiau gruodį dujų kaina pribloškė. 12 metai didžiausias šuolis buvo 40 eurų. Šiais metais yra 180, tai yra kosmosas. Tai yra, lyginant su praeitų metų kainom dujų, kurios buvo 20 eurų už megavatlant, tai yra 900% augimas. Vilniaus šilumos tinklai prieš pat kalėdą savo akcininkiai savivaldybei išsiuntė raštą, kuriame teigia, kad pristigo apie 100 milijonų eurų dujams pirkti. Pinigų pritrūko, nes mokėjimai už dujas viršyje įplaukas, kurias įmonė gauna iš sąskaitas apmokančių gyventojų. Raštą vakar paviešinęs tarybos narys Artūras Zuokas sako, būna, kad šilumos tinklai pristinga apyvartinių lėšų, bet stebina sumos dydis. Kaip įmoniai, kurios apyvarta yra 110 milijonų eurų per metus, gali reikėti pasiskolinti skubiai 100 milijonų. O kitas klausimas, jeigu net įmonė gautų iš kieno nors 100 milijonų eurų, tai jos tada turto santykis, kuris yra 143 milijonai ir paskolų dydis 100 milijonų, pažeistų įstatymą ir reikėtų įmonė realiai skelbti nemokumą arba bankrotą. Buvęs meras Zuokas sako, garantija laikinas sprendimas reikia kitokių, bet to gražinti įmonei gautus 5 milijonus eurų dividendų. Savivaldybė aiškina, kad pinigai jau išleisti sporto objektams atnaujinti. Jeigu šilumos tinklai neturės kaip apsimokėti už perkamas dujas, tai jie bus priversti riboti šilumos gamybą. O tai reiškia, kad mums tikrai bus šalčiau gyventi negu dabar. Aišku, galbūt optimistas pasakytų, tada dar šilumos sąskaitos bus mažesnės. Spekuliacijos, kad Vilniui nebus karšto vandens ar šildymo, tai yra nieko nepagristos ir tiek šildymas, tiek karštas vanduo Vilniuje bus. Gali, kaip sakant, žmonės būti ramus. Vilniaus šilumos tinklai sako, prisipirkti dujų į priekį neleidžia reguliavimas, o savivaldybė informavo apie galimą blogiausią scenarijų. Dabar padėtis pasikeitusi. Tai aš dabar galiu pasakyti, kad prie sausio mėnesių temperatūrų pasižiūrėjus ir dujų kainų, tokios kokios yra šiandien biržai, to pesimistinio scenarijaus nėra. Įmonė išnaudojo turėtą 20 milijonų eurų rezervą, 70 milijonų pasiskolino. Vilniaus savivaldybė šiandien suteikė garantiją dar 15 milijonų, jeigu dar prireiktų skolintis. Toliau žiūrim, koks bus poreikis. Poreikis labai priklauso nuo to, kokia yra lauko temperatūra,
nes ir aišku, kokia rinkose kaina. Savivaldybės administracijos atstovas sako, prireikus kreipsis į vyriausybę. Šis sako, prireikus šilumininkui gelbės, bet gyventojams kompensacijų šildymą, kaip siūlo ekonomistai, nežada. Vis dar galioja pridėtinės vertės mokesčio lengvata centriniam šildymui ir vietoj standartinio tarifo 21% yra 9%. Taip pat vyriausybė ir Seimas pakeitė tvarką, kaip yra teikiamos šildymo kompensacijos. Kainų reguliuotojo teigimu šilumos tarifas sausį vidutiniškai Lietuvoje 13% didesnis nei buvo gruodį. Politikų teigimu šiluma būtų pigesnė, jei Vilnius turėtų biokūrą deginančią jėgainę planuotą prieš kelerius metus. Savivaldybė sako, nors jėgainę statantį bendrovę Ignitis žada, kad ji veik šių metų pabaigoje, iš šono panašu, kad geriausio atveju tik 2024-aisiais. Seimas atmetė įstatymą, kuriuo siūlyta automobilių registracijos mokestį pakeisti kasmet mokamų taršos mokesčių. Opozicija aiškina, kad įstatymas panašesnis ne į taršos, o į automobilio kaip turto. Už siūlymą nebalsavo ir dalis valdančiųjų. Aplinkos ministras sako, ieškos kitų kelių taršai mažinti. Seimas jungia raudoną šviesą automobilių taršos mokesčiui. Jis atmestas. Aplinkos ministras sakė, kad dėl mokesčių ateities dar tarsi su vyriausybe. Po šiandienos apie mokestį nebedirdėsim, man atrodo. Mokestis būtų priklausęs nuo išmetamo anglies dvideginio. Nuo 23 iki 25 metų gyventojai vidutiniškai būtų mokėję po 138 eurus, o tada mokesčiai būtų augę. Opozicija aiškina, kad tai labiausiai būtų paveikę seniorus. Tai nėra taršos mokestis, tai yra automobilių turėjimo mokestis ir jis gula ant tų asmenų, kurie ekonomiškai yra silpniausi. Sakyčiau, atskirais atvejais, kaip turto mokestis, jisai bus labai prabangus, sudarydamas kokį ketvirtadalį ar penktadalį viso automobilio kainos, nes nepamirškime, kokiais automobiliais važinėja sunkiau gyvenantys žmonės. Pritrūko ir valdančiųjų palaikymo. Prieš nebalsavo ne vienas, bet didelė dalis iš vis nedalyvavo balsavime. Salėje mažai žmonių buvo. Pasak Laisvės partijos, įvedant mokestį, kartu reikėtų ir paskatinti. Dabar nesvarstant galimybės paraleliai, pavyzdžiui, įvedant taršos mokestį mažinti GPM-ą tam tikrą dalimi, aš tada nemanau, kad tokie mokesčiai dabar turėtų būti svarstami. Įstatymas buvo iš tokios tradicinės lietuviškos serijos, kad reikia kažką daryti, ar įstatymas yra kažkas, nu tai darom kažką. Mokestis buvo labai menkai koreliuotas su tikraja tarša, nes stovintys automobiliai neteršia, daug važiuojantis teršia daug, greit važiuojantis teršia dar daugiau. Pasakuodžio, taršą mažinti būtų galima ribojant greitį autostradose ir automobilių judėjimą miestų centre. Įstatymas atmestas, bet, kaip sako ministras, tarša tik didėja. Turime išmokti išlipti iš automobilių. Mes galim suteikti ir drąsiem meram galimybės miestuose daugiau įrankių naudoti. Kaip vat Vilniuje daroma, taip sakant, juostų mažinimas, po to viešojo transporto prioritizavimas, dviračių takų, taip sakant, finansavimo didinimas. Automobilių registracijos mokestis lieka. Šiemet didėja dešimtadaliu, nes yra indeksuojamas. Mokestį moka pirmą kartą registruojantys transporto priemonę, kuri išmeta daugiau nei 130 gramų anglies dvideginio per kilometrą. Rusijos dominuojamas aljansas kolektyvinio saugumo sutarties organizacija patvirtino. Misija Kazachstane baigta. Riaušių epicentrą Almatą aplankęs prezidentas Kasymas Žomartas Tokajevas skelbė, kad 2000 Rusijos karių pradės trauktis rytoj ir išvyks per 10 dienų. Esą jų vaidmuo atremiant teroristų ir banditų agresiją buvo labai svarbus psichologiškai. Aljansas sukurtas gintis nuo išorės grėsmių, bet pirmąją jo misija tapo įsikišimas į vidinį konfliktą. Tokajevas tikino, kad šalį puolė 20 tūkstančių užsienyje parengtų teroristų, bet negalėjo nei vieno jų kūno parodyti. Esą bendrai naktį juos įsigabeno iš morgų. Vakar jis susipuolė pirmtaką ir globėją Nursultaną Nazarbajevą. Esą šis sukūrė turtuolių klasę. O vakar paskirtoje vyriausybėje informacijos ministru tapo Askaras Umarovas, kuriam dėl aštrių antirusiškų pareiškimų jau 15 metų uždrausta įvažiuoti į Rusiją. Jungtinės karalystės premjeras paskelbė nuo širdų atsiprašymą už išgertuves savo rezidencijos kieme per patį pirmojo karantino piką. Bet opozicija pirmą kartą pareikalavo Boriso Johnsono atsistatydinimo ir apkaltino dėl melo, esą jis tyčiojasi iš Britų, sakydamas, kad nesuprato dalyvaujantis pobūvyje. Tai jau septintas su juo siejamas karantino taisyklių laužimo atvejis. Šį kartą jau patpiktinasi ir jo partija, bet jis ir vėl išvengė kalbų apie atsistatydinimą.
Kad vakarėlis baigėsi, pirmosiuose puslapiuose rašo ne šiaip jau Borisą Johnsoną remianti bulvarinė spauda. Kad šis pažeidimas peržengė ribą, kalba net kai kurie konservatorių politikai. Bet lyderis, kurį partija prieš pustrečių metų pasirinko, nors puikiai žinojo, jo melo ir taisyklių laužimo karjerą net ir šiandien nepripažino nesilaikęs įstatymo. Tik klaidingai vertinęs padėtį. Net jei techniškai tai ir galėjo atitikti taisyklės, milijonų milijonai tiesiog tai mato kitaip. Žmonės, kurie siaubingai nukentėjo, kuriems neleista iš vis susitikti su artimaisiais nei viduje, nei lauke. Ir jų, ir šių rūmų nuoširdžiai atsiprašau. Jis sako į savo sodą 25 minutėms nusileidęs padėkoti pavaldiniams ir nesupratęs, kad tai išgertuvės, į kurias jo patarėjas visus pakvietė atsinešti savo alkoholio. Susirinko apie 40. Nors tą 2020 gegužės dieną Londonas atrodė taip, lauke buvo leidžiama susitikti dviem. Todėl žinia ir sukėlė tokį pasipiktinimą, žmonėms tuo metu drausta net atsisveikinti su mirštančiais tėvais. Tą dieną koronaviruso aukų skaičius perkopė 36 tūkstančius. Jie iš mūsų juokėsi, mes palūžome, mūsų šeimos palūžo, mūsų namai palūžo, o jie nešėsi savo alkoholį į vakarėlį. Žmogus be gėdos jausmo, sako opozicijos lyderis. Po apgaulės ir apgavysčių mėnesių taip gailėtinas reginys, žmogaus priejusio kelio galą. Jis ginasi nesupratęs, kad dalyvauja vakarėlyje. Tai taip absurdiška, kad iš tiesų įžeidžia britų tautą. Ar jis pasielgs padoriai ir atsistatydins? Niekad nesitraukiantis Johnsonas turi saugę 80 parlamentarų daugumą ir apie atsistatydinimą nekalba. Siūlo palaukti, ką po kelių savaičių paskelbs tyrimas, kuriam vadovauti paskyrė tiesumų garsėjančią valstybės tarnautoją. Bet sambūriu susidomėjo jau ir Londono policija. Tai vienas iš mažiausiai 7 atvejų, kai Johnsonas ar jo pavaldiniai kaltinami laužę taisyklės nustatytas paprastiems mirtingiesiems. Grįžkime į Lietuvą. Alytaus savivaldybė užsimojo statyti daugia funkciją ledo areną. Už naują pramogą gyventojams pasisako dauguma vietos politikų. Tačiau reikalauja aiškumo, kas investuos į statybą, kas areną eksploatuos, kiek tai kainuos miestui. Elektrėnų ledo arenos vadovas tikina, išlaikyti ją brangus malonumas. Dėl šio pastato įsigijimo jėtis surėmė miesto tarybos nariai. Tik mero balsas lėmė, kad arenos statybų 151 tūkstantį būtų nupirkti, Alytaus šilumos tinklams priklausantys statiniai 44 arų sklype ir nugriauti. Vietos politikai sako pasigendantys aiškumo, kas statys areną, kam ji priklausys. Investicinėme projekte rengtame prieš daugiau nei metus suskaičiuota, kad arenos statyba kainuotų apie 4 milijonus eurų. Taip labai lengvabūdiškai sakyti, kad šį pastatą perkam, greunam, statom, bendros sąnaudos sudarys tik tai pasiruošiamieji darbai iki statybų apie 500 000 mokesčių mokėtojų pinigų. O toliau eksploataciniai kaštai, kiek tai kainuos miestui. O čia prieš daugiau nei 40 mečių statyta, prieš dešimtmetį renovuota Elektrėnų ledo arena. Savivaldybės vadovai sako ilgai neradę koncesininko, todėl areną operatoriai išnuomojo 10 metų. Išlaikyti ledo areną brangu, ypač kylant energijos kainoms, pripažįsta ir Elektrėnų ledo arenos direktorius. Arenoje nuo ankstyvo ryto iki vakaro užsiėmimai treniruotės, rengiamos ledo ritulininkų stovyklos bei varžybos. Ieškoma papildomų veiklų ir finansavimo. Pasak direktorius, be savivaldybės pagalbos arena neišsilaikytų. Iš tokio objekto verslo padaryti yra beveik neįmanoma, tačiau labai pasistengus išgyventi galima. Arena skaitosi ir multifunkcinė. Tai organizuojam diskotekas, organizuojam masinius čiuožimus. Alytaus miesto meras įsitikinęs, kad ledo arena reikalinga ir neslėpė, kad tai jo idėja. Tiesa, dėl arenos galutinį žodį tars vietos politikai. Ji turėtų būti beveik 3000 kvadratinių metrų su kavine šalia automobilių stovėjimo aikštele. Kiek kainuos arenos statyba, kas ją valdys, kiek tai atsieis savivaldybei, vadovai sako kol kas nežinantys. Planuojame parengti techninį projektą ir po to svarstyti, kas įstatys, ar statys savivaldybė. Ar tai pasinuosime Europos Sąjungos lėšomis, ar tai bus privati ir vieša partnerystė, kai pastatytų ledo areną privatus investuotojas, o savivaldybė pagal savo poreikius kažkiek tai nuomotųsi. Kita veikla ją įveiklintų naudodama, nuomodama ir rengdama įvairius renginius ir turnyrus. Dalis vietos politikų įsitikinę, kad dabar netinkamas metas statyti naują objektą. Esą pirkti pastatą, jį griauti ir ten statyti ledo areną nelogiška. Biudžete tam pinigų nenumatyta.
Anot politikų, užuot savivaldybė galvojusi apie sporto rūmų salės, stadiono atnaujinimą, projektuoja dar vieną sporto objektą – futbolo maniežą. Dienos tema netrukus, iškart po jos panoramą tęsime. Netikėti radiniai policijos komisariato pastate Kaune. Tarpukariu statyto administracinio pastato vertingųjų savybių sąrašas gali pasipildyti naujų dekoro elementų. Dakaro ralio debiutanto pergalė. Rokas Baciuška laimėjo pirmąjį greičio ruožą. Labas vakaras, čia dienos tema, studijoje dirbu aš, Raigardas Musnickas. Vyriausybė nusprendė, kad Lietuvos geležinkelių ir vienos didžiausių pasaulyje kalio trašų gamintojų Baltarusijos Belarus kalį sutartis prieštarauja nacionaliniam saugumui. Kaip tokia vyriausybės pozicija keis per Lietuvą gabenamų baltarusiškų trašų tranzitą, apie tai šiandien ir šnekėsimės dienos temoje. Ir šiandien mūsų svečias, susisiekimo ministras Marius Kuodis. Sveiki. Labas vakar. Tai vis dėlto, ar galėtumėt, nors ta išvada yra konfidenciali, nors keliai žodžiais pasakyti, kas vis dėlto ten prieštarauja nacionaliniam saugumui? Tai gal taip kalbant bendraja prasme, vyriausybė visą laiką vadovaujasi įstatymais ir turėjo pareigą įvertinti sandorį ir vertino ir sandorį, ir tą pusę, su kuria tas sandoris sudarytas. Ir vadovaujantis nacionaliniam saugumui svarbių objektų koordinavimo komisijos išvadomis, išsamiomis išvadomis, ten praktiškai virš 20 puslapių yra konfidencialaus teksto ir priėmė sprendimą, kad vertinant sandorį ir su kuo jisai sudarytas, kad tas pats sandoris sutartis netitinka nacionalinio saugumo interesų Lietuvos dėl daugelio priežasčių, kurios konfidencialiai yra įvardintos. Ir priėmė sprendimą, kad nuo vasario 1 dienos sutartis yra negaliojanti. Kitaip sakant, nuo vasario 1 jau kroviniai nebeturėtų važiuoti per Lietuvos teritoriją baltarusiškos trašos. Žinot, žvelgiant į paskutinį pusmetį, tai Baltarusijos režimas fantazijos turi labai daug. Tai sakyti, kad 100% trašos tikrai nevažiuos, aš negalėčiau. Bet kalbant apie šią konkrečią sutartį, pagal kurią Lietuvos geležinkeliai veža trašas, tai tokios galimybės nelieka. O kodėl nuo vasario 1? Jeigu sutartis prieštarauja nacionaliniam saugumui jau šiandien, tai kodėl dar 3 savaitės jie važiuos tie kroviniai? Natūralu, visoms pusėms reikia suteikti tam tikrą laiko tarpą pasiruošti, net kai ir sankcijos yra įvedinėjamos, ar ES, ar JAV, visos pusės suteikia tam tikrą laiką pasiruošti, tai tiesiog neįmanoma techniškai tai padaryti, kad nuo rytdienos įsigaliojus kažkas nevažiuoja, nes vieni vagonai čia, kiti vagonai čia, tai yra tas optimalus toksai laiko tarpas pasiruošti, įvertinant ir tai, kad tų pačių geležinkelių tvarkaraščiai yra sudaromi mėnesio laikotarpį. Teisininkai teigia, kad vyriausybės sprendimas taps pagrindu Lietuvos geležinkeliams nutraukti sutartį, tačiau neužkirs kelio šias trašas per Lietuvą gabenti kitoms įmonėms, kurios veiktų kaip tarpininkės tarp Belaruskalijai ir Lietuvos geležinkelių. Tai čia apie tai ir kalbama, kai jūs sakote, kad fantazija Baltarusijos neribota yra ir gali būti, kad jie susiras kitus vežimus. Tikrai neribota, aš tik noriu patikslinti tą dalį. Vyriausybės sprendimas šiandien priimtas reiškia, kad sutartis nuo vasario 1 dienos jau negalioja. Jos niekam nereikia nutraukti, reikia tiesiog pabaigti sutartinius santykius. Ir aš kaip jau šiandien nekartą pabrėžiau, tai yra tik tai vienas iš žingsnių, svarbių žingsnių, kad trašos per Lietuvą nevažiuotų. Yra ir tikrai kitų galimybių, Lietuva yra teisinė šalis, teisinės viršenybės principas čia galioja. Ir šitoj vietoj gal tik tai svarbu pabrėžti, kad vyriausybė ir jos atsakingos institucijos stebės visus sandorius, kurie egzistuoja, kurie yra sudaromi. Ir imsis visų žingsnių, kad Lietuvos nacionalinio saugumo interesai būtų užtikrinti. Ar turite signalų, kad, pavyzdžiui, kai kurios kitos įmonės galėtų perimti trašų vežimą? Tai signalų visą laiką yra, visi verslai turi imtis, padaryti tam tikrus žingsnius, bet kaip aš minėjau, visos institucijos visus sandorius atidžiai stebės ir vertins. Vyriausybė teigia ieškanti, kaip vis dėlto išvengti, sakykime, kažkokių tai, kai sutartis nustos galioti, nuostolių Lietuvai. Ar tuos nuostolius jau skaičiuojat, jie gal yra kažkokiais skaičiais jau matomi?
Šitoje vietoje, man atrodo, pagrindinis dalykas, dėl ko aš tikrai labai apgailestauju, kad būtent nuo mūsų kaiminystėje esančio režimo veiksmų nukenčia visos pusės. Ir ana pusė, Baltarusijos piliečiai, na, ir mūsų pusė, jeigu kalbėtumėme apie mūsų valstybės valdomų įmonių ir verslo prarastas pajamas. Tai, žinot, na, iki vasario pirmos dienos dar irgi galėčiau taip iškelt kitą klausimą, o kas galėtų paneigti, galbūt režime bus ir tam tikri pokyčiai. Ir tas bendradarbiavimas netrukinės, kaip vyksta dabar, o tik tai intensyvės. Tai taip, praradimai konkrečioms įmonėms yra ir jie pakankamai dideli. Kalbant apie geležinkelius, tai yra maždaug 60 milijonų pajamų netekimas, pajamų nepelno, na, skaičiuojant visas apyvartas. Na, bet jeigu taip žiūrėtumėm plačiau, na, tai ir tie patys vežėjai dėl Baltarusijos žingsnių jau nukenčia dabar Lietuvos Respublikos pusėje nieko nedarant. Na, reikia pirkti navigacinės plombas tam tikras, ribojamas įvažiavimas į Baltarusiją, sukuriama administracinė finansinė našta, dėl to mūsų vežėjai jau dėl tam tikrų vienašalių Baltarusijos veiksmų jau nuo rugsėjo mėnesio prarado 500 000 eurų. Eurų, na, per mokesčius, vien tik tai Baltarusijos veiksmus. Tai tikrai, na, man norisi tikėtis, kad šitoje vietoje ekonominė logika kažkokia veiks abiejose pusėse ir tikėkime, kad ateityje tie santykiai bus visiškai kitokie, bet viskas nuo kitos pusės priklauso. Dar vienas juridinis momentas, teisininkai pastebi, kad įsigaliojus, na, nustojus galioti šiai sutarčiai, būtent šita sutartis yra Lietuvos geležinkelių ir Belaruskali sutartis. Kitaip sakant, pavyzdžiui, nustojus galioti šiai sutarčiai ir, kaip jūs sakote, jeigu Lietuvos geležinkeliai patirs tam tikrų nuostolių, jie gali sugalvoti vežti, pavyzdžiui, kažką kito iš Baltarusijos, nu, pavyzdžiui, plytas kokias nors, yra ten dengti tos nuostolius. Tai labai paprastai. Pirmiausia, geležinkelių strategija yra paremta diversifikacija. Ir šitoje vietoje mūsų įmonė deda visas pastangas, pirmiausia, orientuotis į vakarų kryptį, kuri yra neišnaudota. Nepamirškime, mes turime Kauno intermodalinį terminalą, mes turime europinio standarto vėžę ir jau dabar keliauja konteineriai ir puspriekabės iš vakarų Europos. Tiesiog ta kryptimi, na, nebuvo taip intensyviai dirbama, ko reikia dabar. Bet aš turiu menį gudraus, kitas... ar galėtų geležinkeliai, Lietuvos geležinkeliai tam tikrą prasme drauti, kad neleidžia trašų, vešim plytas, taip, neleidžia žiūrėkit. Tokių trašų, vešim kitokias, pavyzdžiui, parašysim, kad ten kalio trašų yra 50%. Bus jau kita sutartis. Įmonė ir visi gali daryti visus veiksmus, kurie yra nedraudžiami įstatymu. Tai kaip aš minėjau, jeigu būtų kažkoks kitas sandoris didelis, na, valstybė turi teisę ir pareigą jį vertinti, na, ir jeigu toks sandoris netitiktų nacionalinio saugumo interesų, jisai negalėtų būti vykdomas. Jeigu atitiktų ir viskas gerai, tai, na, prekyba yra intensyvesnė, ne tik trašus, kalbant apie santykius su Baltarusija. Prognozuojate dėl sutarties stabdymo, dėl sutarties netesimo kažkokius tai teismus? Na, iš vienos pusės čia jau ir anksčiau buvo kalbėta apie tai, kad, sakykime, išvada, jog šitas sutartis prieštarauja nacionaliniam saugumui, jinai gali būti ginčiama teisme, pavyzdžiui, kodėl 3 metus kroviniai važiavo ir ten niekas neprieštaravo nacionaliniam saugumui, dabar staiga prieštarauja. Ar gali ieškiniuose tai atsispindėti? Tai, žinot, aš žvelgiant į paskutinius 4 metus, tai 18 metais aplinkybės ir geopolitinės aplinkybės buvo visiškai kitokios, negu mes turime nuo vasaros su visais įvykiais mūsų pasienyje, nepaprastąją padėtimi. Ir visos pusės, na, žino ir nacionalinio saugumo įstatymą ir privalo jį vertinti. Kuo aš džiaugiuosi, tai, žinot, lyginant su kitomis šalimis, kad Lietuva yra teisinė valstybė. Čia galioja teisinės viršenybės principas. Ir bet kuriuos valstybės institucijų sprendimus juridiniai asmenys gali skųsti. Tai yra teisė. Aš negaliu prognozuoti. Aš tiesiog žinau, kad vyriausybė, na, priimdama kolegialų sprendimą ir vykdydami pareigas įstatymus, viską darė tai, ką privalo daryti ir daro tai, kas jai pavesta pagal teisės aktus.
Nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas sako, kad iš tikrųjų netverta kelti klausimą, kiek valstybinė įmonė turi turėti priklausomybės nuo tokios valstybės kaip Baltarusija. Tai šiuo atveju po to, kai nustos galioti šitas sutartis, Lietuvos geležinkeliai nebeturės priklausomybės nuo Baltarusijos. Tai priklausomybių nuo kitų šalių atsikratyti absoliučiai turbūt niekada neįmanoma. Klausimas, koks procentas priklausomybės yra toks, kad neribotų tavęs. Tai tikrai visos įmonės savo strategijose deda visas pastangas, kad diversifikacija išsiplėstų. Ir ta pati diversifikacija svarbi ir Lietuvai apskritai visai ekonomikai. Ir net jeigu pažiūrėtumėm į mūsų transporto paslaugų eksportą ir kurios šalis dominuoja, tai per paskutinius 5 metus Baltarusija iš 4 vietos nukrito į 6 vietą, o daug svarbesnės tapo Vokietija, Prancūzija, kitaip sakant, stabilios vakarų šalis. Tai mūsų verslas jau per paskutinius 5 metus, na, tikrai savo dėmesį kreipia kitur, nors, na, nuo geografinės padėties nepabėgsim ir čia reikia ieškoti tam tikrų išeičių ir sprendimų. Jeigu trumpai, kokie mūsų veiksmai su Europos Sąjungos valstybėmis derinant šitos klausimus? Vis dėlto, juk tai yra ir sankcijos Baltarusijai tam tikrą prasme. Tai Europos Sąjunga mus kažkaip palaikys kokie signalai? Tai, kas yra nacionalinio saugumo klausimai, tai natūralu yra nacionalinė kompetencija, bet kalbant apskritai apie sankcijų režimo, na, tam tikrų spragų lopimą, tai aš tikrai žinau, kad Užsienio reikalų ministerija ir mano kolega Gabrielius Landsbergis tikrai intensyviai konsultuojasi su užsienio šalimis. Ir keliamas vienas iš klausimų yra labai paprastas. Lyginant trašų kainas pasaulinės su prieš sankcinių laikotarpių ir po sankcinių laikotarpių kainos išaugo 3-4 kartus. Tai kitaip sakant, ar tie juridiniai asmenys subjektai, kurie įvedė sankcijas, ar nesukūrė dar tam tikrų priežasčių režimui dar geriau gyventi ir galbūt dėl to reikėtų koreguoti. Bet čia jau yra užsienio politikos sritis, ne tiek man. Ir paskutinis klausimas, prezidentas ir opozicija siūlė komisiją dėl trašų tranzito, dėl šitų visų įvykių, valdantieji atmetė, ar čia yra kažkokių baimių, ar vis dėlto ta komisija bus kada nors? Man asmeniškai tinka visos teisinės formos. Šiandien džiaugiuosi, turėjom Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto ir ekonomikos komiteto narių jungtinį posėdį. Turėjom 2 valandų gerą diskusiją. Tikrai atsakiau į klausimus, į kuriuos galėjau atsakyti tuo metu. Papildomai dar tikrai atsakysim raštu. Visi klausimai yra šitoj pusėj. Na, mes atviri ir klausimus natūraliai turim atsakyti. O kokia forma, tai jau čia, žinot, jau čia Seimas sprendžia. Marius Kuodis šiandien buvo dienos temos svečias. Ačiū visiems, kas žiūrėjo. Toliau Panorama. Tęsime laidą Kelios kultūros naujienos. Vilniaus grafikos meno centro galerijoje Kairė dešinė atidaryta dailininkės Eglės Kuckaitės paroda, kurią sukurti įkvėpė kelionė po egzotinę šalį. Grafikė tapytoja Eglė Kuckaitė prieš 2 metus 2 savaites keliavo po Filipinus. Pasakoja, kad ją paveikė Filipinų gamta ir būtent po tos kelionės ėmė kurti darbus, kuriuos eksponuoja parodoje pavadintoje Saturnės pienas spiečiai akyje, o būgneliai ausyje. Filipinuose buvo labai dar svarbus tas garsas, ten visa gamta ūžė, ten tropikai. Ten dieną, naktį, ypač jeigu tu esi ne mieste, o visai gamtoje, tai tiesiog, naktį tai iš vis toks triukšmas, atrodo, viskas, visi rėkia, paukščiai, vabzdžiai, labai stipru, kaip ir parodos pavadinime, spiečiai akise tiesiog kaupėsi. Vandens, augalo, ugnies, gyvūno, vabzdžio, žmogaus kūno įvaizdžius Kuckaitė jungia su meno istorijos, literatūros, religijos kontekstais. Eglė Kuckaitė baigusi grafiką ir tapybą. Jos kūryba apima estampus, iliustracijas, performansus, instaliacijas, o šios parodos darbai sukurti mišrią techniką. Šiam 4 metrų darbui Saturnės pienas skirta viena galerijos salė. Jis šios parodos atskaitos taškas ir pats pirmasis darbas. Pradėtas prieš 5 metus, o baigtas dabar, kai buvo sukurti visi kiti parodos darbai.
Saturnės pienas, sako Kuckaitė, tai visų parodos darbų odisėja. Ten iš tikrųjų viskas yra, visos žmogaus emocijos, labai daug simbolio, vat, krikščionišką simbolį, nes Filipinai labai krikščioniška šalis. Ir aš naudoju simbolį širdį, apipintą rožėmis, liepsna, ir vat, ta liepsna, reiškia, virsta arba plaukais, arba žmogaus galva. Žodžiu, labai daug šitoj parodoje yra simboliai, kurie gimė jungiantis augalui, žmogaus kūnui, kad tos formos atsikartoja. Be to, kad Eglės Kuckaitės kūryboje dera vakarų ir rytų kultūrų citatos antikinė filosofija ir orientalistiniai įvaizdžiai, visuose jos darbuose nemažai erotikos. Erotika iš vis yra tas žmogaus gebėjimas žavėtis. Žavėtis būti sužavėtų. Tai gali prasidėti tiesiog nuo, nu, tau gražu, kad gėlė žydė, ar ne? Bet tave tai, nu, mes irgi gražus, ar ne? Mes vaikai vienokie būnam. Ta erotika, aš galvočiau, lydi nuo pat pradžio ir labai gaila, kad paskui jinai kažkokia įgauna tokį labai, nu, tokį kažkokį draudimo atspalvį. Nereikia to vengti, reikia to džiaugtis, čia yra didžiulė dovana. Eglės Kuckaitės paroda grafikos centro galerijoje kairė dešinė veiks iki vasario 5 dienos. Netikėti radiniai tvarkant Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato pastatą. Vieno didžiausių tarpukario Lietuvoje statytų administracinių pastatų vertingųjų savybių sąrašas, ko gero bus papildytas naujų dekoro elementų. Specialistai nebejoja, kad tęsiant darbus radinių gali būti ir daugiau. Pastato trečiame aukšte koridoriuje rasti šie stiklo blokeliai tvarkybos projektą rengusi architektei Romai Bernadišienei buvo staigmena. Visa šita siena buvo uždengta, todėl pradėjus darbams, bet nusiemėm ir radom tokį gražų elementą, tuo metu labai madinga. Architektė sako, toks stiklo blokelių dekoras būdingas tarpukariui, jo yra kai kuriuose namuose. Tame pačiame aukšte viename iš kabinetų nuėmus pakabinamas lubas, specialistų laukia ir dar viena staigmena. Šį dekorą ant lubų pastato šeimininkai Lietuvos policija nusprendė palikti. Negali sakyti, kad tai tipinis elementas, bet tikrai labai būdingas elementas va, tam laikotarpiu. Va, šitie elementai ir daro mūsų tarpukario architektūrą išskirtinę. Architektas sako, lubas puošia įspūdingas šviestuvas ir patalpa nebuvusi eilinė. Tiesa, nėra išlikę duomenų apie kabinetų paskirtį. Tegu tai yra nedideli tie elementai, bet jie džiaugsmą suteikia. Vytauto Landsbergio Žemkalnio projektuotame pastate tarpukariu įsikūrė Kauno apskrities valdyba, miesto ir apskrities viršininko įstaiga, policijos vadas, valstybės saugumo departamentas. Restauratorė Ramunė Balandžiūnienė sako, dar ne viso šio pastato erdvės ištyrinėtos. Vienos iš laiptinių turėklai, jie buvo paslėpti, buvo suformuota tarybiniais metais apdaila, nauji porankiai ir buvo netyrinėta ta zona, tai yra išlikęs unikalus vestibiulis su sukamo mechanizmo durimis, originaliomis, autentiškomis. Anksčiau šiame rūsyje kalinti ne tik nusikaltėliai, bet ir laisvės kovų dalyviai, milicijos po Romo Kalantos susideginimo sulaikyti protestuotojai. Čia atminčiai nuspręsta palikti vieną kamerą. Paliekam autentišką, netvarkydami nei lubų, todėl kad čia yra laiko ženklai palikti kažkas, vat matot, cigaretėm pradeginęs kažkokias žinias. Ir šešias vienutes. Buvo čia ta, reiškia, ta vieta, kai pastatydavo vieną žmogų ir vandenį leisdavo ant galvos arba šviesą bliksinčią. Specialistai sako, itin vertingas pastato fasadas, jame siekiant prabangos naudotas granitas, marmuras, juodas labradoro akmuo, kurio dar rasta ir po betonu slėptose šviesduobėse. Pastatą, kuriame toliau dirbs policijos pareigūnai, planuojama sutvarkyti per 2 metus. Tiek panoramoje, o LRT portale apie net vestuvių linksmybės nutraukusius 91-ųjų sausio įvykius ir klausimą, ką mes galime padaryti. Sporto naujienas pristato kolega Ramūnas Grumbinas. Likite su Lietuvos televizija.